Jaunas arba dar nepatyręs investuotojas dažnai papuola į taip vadinamus dividendinius spąstus ir apie tai net nežino. Tai kas šitie dividendiniai spąstai, kaip jų išvengti ir ką daryti, kai juos jau papuoli. Labas, čia Investor LT. Į spąstus investavimo pasaulį papulti nėra baisiai sudėtinga, ypač kai esi naujokas. O mes visi buvome naujokai ir puikiai atsimename, kokių esame nesąmonių pridarę. Visi norėjome greitai užsidirbti ir pradžioje, jeigu rinkomės dividendinės kompanijas, tai tik tas, kurios mokėjo didžiausius dividendus, jeigu rinkomės augimo kompanijas, tai tik tas, kurios sparčiausiai augo ir kokie dar ten finansiniai rodikliai, na kokios dar ten analizės, neturiu tam laiko, neįdomu, man reikia greitai nupirkti va tą tikerį, nes visi apie tai kalba ir iš karto atidžiai žiūrėti, kaip grafikas juda. Pažįstama? Aišku, kad pažįstama. Mes visi tą praėjome ir tik su laiku atsirenkame, kas yra kas. Ir nors dabar informacijos internete, knygose, seminaruose tiek daug, kad atrodo, na, gyvenimo neužtektų visko peržiūrėti, perskaityti, bet tos pačios klaidos kažkodėl kartojasi ir kartojasi. Tai kokiegi pastaruoju metu buvo patys garsiausi dividendiniai spąstai, į kuriuos dėja, bet papuolė ne vienas vertės investuotas. Žinoma, kad tai kompanija AT&T, tikeris T. Puikiai pažįstama mums šita kompanija, ne vienas video yra apie ją kanale, pati ilgą laiką buvau, na ir dar tebesu šios kompanijos akcininkė. Tikrai atrodė puikiai stabili didelė kompanija, pagal 2022 metų pajamos Fortune 500 sąraše, jinai užėmė 13 vietą ir tokiose aukštose pozicijose išsilaikė ne vieną dešimtmetį. Ir dabar ji tebėra viena didžiausių telekomunikacijų bendrovių pasaulyje ir dabar moka dosnius dividendus, nes jos akcijos kaina stipriai pasikoregavo. O jūs jau žinote iš praeito mano video apie tai, kaip rinktis dividendinę kompaniją. Tada, kai krenta akcijos kaina, tada dividendinė grąža auga. Tai AT&T kompanija turėjo dividendinio aristokrato vardą. Tai reiškia, kad daugiau nei 33 metus kasmet didino dividendus. Dividendai, kiek aš atsimenu, visada buvo labai dosnus. Todėl ne vienas vertės investuotojas rinkosi šią kompaniją portfelį. Ir pradžioje tikrai užteko jos pelno dividendų išmokėjimui, vėliau vadovybė nusprendė nusipirkti labai nesėkmingus pirkinius, buvo labai nesėkminga investicija į kabelinę televiziją, Direct TV, ten kelių dešimčių milijardų nuostoliai buvo, matyt, tuo metu vadovybė nepagalvojo, kad kabelinė televizija nebus ilgai ant bangos ir ne tik nieko iš to neuždirbo, bet ir patyrė didžiulius nuostolius. Prisėmė didelius kreditus, vėliau ilgai bandė tą investiciją už gerokai pigiau parduoti, na, galiausiai jai tai pavyko padaryti. Vėliau dar atskyrė nuostolingą Warner Media dalį ir pardavė Discovery. Na, žodžiu, kompanija lipo iš tos balos kaip galėjo. Ir kai kompanija prislėgė milžiniški nuostoliai, skolos, dar kurį laiką ją gelbėjo jos didelis free cash flow, kuris ir dengia mokamus dividendus, nes ilgai įmonė nenorėjo prarasti dividendinio aristokrato vardo ir kasme dividendų kelimo žingsnis buvo didelis. To irgi nenorėjo keisti, nenorėjo nuvilti investuotojų, nenorėjo čia prarasti patikimos prestižinės kompanijos vardo ir tikrai atrodė, kad stengiasi kiek tik tai galėjo. Bet atėjo tokia diena, kai tiesiog priėmė sprendimą, kad dividendų ne tik tais metais nebekels, bet ir juos 40% sumažins. Aišku, tada investuotojai buvo labai nusivylę, suskubo akcijos parduoti, jos krito ilgai ir atrodė, na, jau nebėra kur kristi, bet jos, kiek pastovėjusios, vėl toliau krito. Nors, žinoma, pačios akcijos kaina niekada nebuvo baisiai didelė. Jeigu 2007 metais pike nusipirkai už kokius 30 dolerių akciją, tai per tą laiką ne vieną kartą matėjai ir už 18 dolerių, ir 16 dolerių. Todėl progų susimažinti savo vidutinę kainą tikrai buvo. Na, o dabar jau kaina siekia 14 dolerių, tai tokių kainų mes nebuvome matę nuo 2002 metų. Tai kas iš seniau turi šią kompaniją? Greičiausiai portfelyje minusas. Bet per tuos metus tu visada gavai dividendus, todėl į dividendinius spąstus dar nėra taip blogai pakliūti. Aišku, jeigu ir toliau dividendai yra mokami. Daug blogiau yra pakliūti į kitokius spąstus, kai kompanija, kuri mokėjo dividendus, nusprendžia jų nebemokėti. Tada esi priverstas daugeliui metų tiesiog užšaldyti pinigus.
Ir ne tik jokių pajamų iš tokios investicijos negauni, bet ir panaudoti tų pinigų negali, nes dažnai nenori fiksuoti nuostolio, nes tiki, kad gal dar po kažkiek tai metų kompanija atsigaus. Per pandemiją labai daug įmonių nustojo mokėti dividendus, kai kurios stengiasi labai greitai grįžti prie mokėjimo, bet liko daug žinomų vardų, kurie vis dar negražina dividendų mokėjimo, pavyzdžiui, Disney, Boeing kompanijos. Tik tiek, kad kai didelės stabilios kompanijos, tai laikui einant jos paprastai atsigauna, bent jau akcijų kaina grįžta į tą lygį. Daug pavojingesni spąstai yra tokių kompanijų, kurios vilioja aukštais dividendais, bet turi finansinę pusę labai silpną. Arba būna, kad investuotojai pamato skrynerėje, kad o, šita kompanija moka 40% metinių dividendų ir aišku, kad tokia grąža labai vilioja. O iš tikrųjų, skryneris į metinius dividendus įskaičiuoja visus mokėjimus. Ir jeigu per tą laiką įmonė sugalvoja akcininkams išmokėti vienkartinius, papildomus dividendus, tai yra ekstra dividendus, ir galbūt tai yra pirmas ir paskutinis kartas, kad įmonė demonstruoja tokį dosnumą. Na, todėl reikia suprasti, kaip yra skaičiuojama, ką įsivertinti, ką atkreipti dėmesį, ką žinoti ir panašiai. Todėl būkime išmintingi investuotojai ir stengiamės nepapulti į jokius spąstus. Bet tam reikia trupučio žinių. Ir gera žinia yra ta, kad jau esi ten, kur reikia. Tai kviečiu susipažinti su kuriamu kontentu. Tikrai rasi daug naudingos informacijos, kuri padės tau investavimo kelionei. O kad būtų drąsiau, bendraukim, parašyk komentarą, prisijunk prie mūsų Facebook grupės. Visos naudingos nuorodos yra video aprašyme. Iki.